Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu Jūs matyti šiame YouTube kanale. Mūsų beveik 146 tūkstančiai, aš kalbu apie prenumeratorius, na ir mes po truputį artėjam prie 150 tūkstančių. Tai būtų labai labai simbolinė didelė riba, kurią aš tikiuosi peržengti, galbūt net šiais metais pamatysime. Tai ačiū visiems, kurie prisideda, kurie prenumeruoja, jeigu to dar nedarote, siūlau tai padaryti. Taip pat ačiū visiems, kurie po mano epizodais paspaudžia patinka, parašo komentarą, man tai labai padeda. Na ir aišku, ačiū patronam, be kurių mes neišsilaikytume. Na ir vėlgi, iki gegužės pirmosios liko keletą savaičių, tai pakentėkite labai trumpai. Mes priminam, kad yra tokia viešoji įstaiga, tiesa yra svarbu. Tiesiog į Google įsiveskite, rasite visus rekvizitus, visus kodus, visa informacija labai lengvai prieinama. Na ir vėlgi, iki gegužės pirmosios daug žmonių deklaruos savo pajamas. Kažkas jau deklaravo, kažkas tai dar padarys. Jūs galite 1,2% gyventojų pajamų mokesčio skirti dalykam, kurie jum asmeniškai svarbus. Tai yra viešosioms įstaigoms, paramos gavėjams ir aš labai sąmoningai akcentuoju ne vienam, o keliems. Ir aš siūlau šiais metais mus taip pat prisiminti. Jeigu jūs remiate visiškai nesvarbu ką, tai gali būti YouTube kanalas, tai gali būti parama Ukrainai, tai gali būti, na nežinau, lėkštės ribos seneliams, tai gali būti mokykla, tai gali būti šunų prieglauda ar kačių prieglauda, visiškai nesvarbu. Jūs galite remti iš karto keletą paramos gavėjų. Taip, jie gaus mažiau, bet visi kažką gaus. Ir gauti kažką reiškia, kad tu gali šiek tiek susimažinti savo apetitus ir išlikti, o negauti nieko reiškia, kad tavo galimybės yra arti nulio arba nulis. Tai šiuo atveju aš siūlau visiems būti protingiams, jeigu neremet, pradėkite tai daryti, na, o jeigu remiate, praplėskite paramos gavėjų skaičių. Visi jums bus labai dėkingi ir jūs taip pat jausitės gerai, padėdami didesniam ratui žmonių. Na, o dabar keliaukime prie pagrindinės temos. Šį epizodą aš nusprendžiau padaryti po to, kai visai neseniai apsilankiau radio stotyje Start FM, tai yra Vilniaus universiteto žurnalistikos studentų radio stotis. Na ir ten mes diskutavome skirtingomis temomis ir viena iš tų temų, kuri buvo paliesta, buvo dirbtinis intelektas. Aš suprantu, kad žmonės dabar galvoja, Skirmantai, tu neturi apie ką kalbėti, mes vieną ausim kažką esame girdėję, nieko nesupratom, tu dabar mus gaišinsi valandą. Tai patikėkite, pirmiausia, aš jums nepasakosiu, o parodysiu. Mes pradėsime nuo labai paprastų žingsnių ir aš tikiuosi, kad po šio epizodo, jeigu jūs jį pasižiūrėsite iki pabaigos, jūsų mąstymas visiškai apsivers. Na, žinok, netikiu. Žinot, yra toks pasakymas, Dievas sukūrė žmonės skirtingais. Vieni silpnesni, kiti stipresni, o pulkininkas Koltas juos sulygino. Visos mano problemos išspręstos. Išskyrus vieną. Pradėkime nuo paprasčiausio dalyko, kuris mums visiems yra suprantamas, nes mes su juo susidurėm kiekvieną dieną. Nuo maisto. Mes praeitą savaitę kaip tik nesimatėme, nes buvo šventos Velykos, aišku, visi ragavo kiaušinių arba beveik visi stalai nuo vaišių lūžo. Na, o dabar mes galime pažvelgti į kiekvienas savo šaldytuvą ir pagalvoti, kągi aš galėčiau pasigaminti iš produktų, kurie tame šaldytuve. Pradėkime nuo didžiausio ir populiariausio neurotinklo šiuo metu pasaulyje, tai yra ChatGPT. Dabar neapsikraukime detalėmis, jūs žinote ChatGPT kaip galimybę klausti ir gauti labai išsamius atsakymus, bet tai yra tik tai icebergo viršūnė. Prieš jūs yra botas ChatGPT, kuris vadinasi Healthy Chef arba Sveikas virėjas, Sveikas šefas ir jūs matote, mes užkrauname į jį savo šaldytuvo vidaus nuotrauką, kasgi tame šaldytuve. Štai taip atrodo mūsų šaldytuvas. Na ir mes paprašykime pagalbos, kągi šis botas mums gali pasiūlyti pagaminti iš šių produktų. Taigi, mums yra pasiūlytos šviežios mozzarellos ir pomidorų salotos. Sukurkite paprastas, bet skanias salotas, naudodami šviežią mozzarellą, pomidorus ir keletą šaldytuve esančių lapinių žalumynų. Apšlakstykite alyvuogių aliejumi, balzamiko actu ir pabarstykite druska bei pipirais, kad pagerintumėte skonį. Na, yra informacija, kad vienoje porcijoje salotų įprastai yra 150-200 kalorijų, iš kurių yra 10 gramų baltymų, gausų vitamino C ir K, taip pat geležies ir kalcio, na ir jūs galite pasižiūrėti. Štai taip atrodo vizualizacija to, ką mes galime pasigaminti, o man pačiam visada įdomiausia yra, ar visi šie ingredientai iš tikrųjų yra šaldytuve. Na ir kadangi receptas nėra labai sudėtingas, mes galime pasižiūrėti. Štai čia yra mozzarella, kurią jisai surado, štai čia yra pomidorai apačioje, kuriuo aš net nemačiau. Jisai juos taip pat surado, čia yra, kaip jis pagalvojo, žalumynai, salotos kažkokios ar panašiai. Kitaip tariant, aš galiu paprašyti pagalbos neurotinklų ir jie geriau už mane.
pasižiūri, kas yra šaldytuve, jie geriau už mane žino, ką iš to galima pagaminti, ir ne aš jiems, o jie man pateikia labai detalės instrukcijas, ką aš turėčiau padaryti su maistu, kad iš jo gautųsi salotos, sriubos, kažkokie karštieji patiekalai ir panašiai. Dar daugiau, dirbtinio intelekto aš galiu paklausti apie bet kurią mane dominančią temą susijusią su maistu. Na pavyzdžiui, man labai įdomu, kokie tradiciniai patiekalai ruošiami Rumunijoje. Niekada tenai nebuvau, ragauti neteko. Taigi aš paprašiau išvardinti tris tradicinius rumunų patiekalus ir kiekvieną iš jų nupiešti. Taip pat skliausteliuose pažymėjau, kad atsakymai būtų lietuvių kalba, kitaip jie būtų angliški. Ir man yra išvardinti trys patiekalai – sarmalė, mamalyga ir mititei. Jie yra aprašyti, na, o štai čia yra vizualizacijos, jau angliškai aprašytos. Tai yra sarmalė, kažkas panašu į balandėlius. Taip pat yra kukurūzų košė su sūriu, mamalyga. Na ir trečias patiekalas – tai yra kažkas panašaus į turkišką kebabą, tai yra ant iešmo kepta mėsa. Dabar šiek tiek dėmesio. Čia kaip pamokoje, aš jums pateiksiu šiek tiek sudėtingesnį dalyką, šiek tiek teorijos. O paskui viskas bus žymiai paprasčiau. Bet šitą teoriją jūs turite suprasti. Taigi yra dirbtinis intelektas. Angliškai tai yra AI, Artificial Intelligence. Labai dažnai, jeigu jūs ieškotumėte informacijos apie dirbtinį intelektą, anglų kalba jūs rastumėte dar raidę G arba G. Ir čia atsiranda painiava, todėl kad ta raidė G gali reikšti du dalykus. Pirmas iš jų tai vadinasi Generative Artificial Intelligent, tai yra generuojantis, kuriantis dirbtinis intelektas. Ką tai reiškia? Labai paprastai tariant, ką jūs darytumėte anksčiau, arba absoliuti dauguma iš jūsų net ir dabar ką darytų, jeigu reikėtų rasti receptą, kągi jūs galite pasigaminti iš produktų, kuriuos turite šaldytuve. Jūs eitumėte į Google ir suvestumėte raktažodžius. Na pavyzdžiui, ten pienas, grietinė, sviestas, mėsa, kiaušiniai, varškė ir panašiai. Na ir jūs klaustumėte kokio nors recepto, o Google robotai, Google algoritmai pradėtų šniukštinėti po visą internetą, ieškodami, kurgi yra tokie raktažodžiai. Galbūt kažkas kažkur yra įdėjęs receptą, kuriame būtų visi arba dalis jūsų užklaustų produktų. Jeigu jisai tokio recepto nerastų, tai yra jeigu niekada niekas tokio recepto įdėjęs nebuvo, reiškia, jisai sakytų, aš atsiprašau, mes jums padėti negalim. Ir labai dažnai informacija tokiu būdu susirasti yra sudėtinga. Tuo tarpu neurotinklai, šiuo atveju ChatGPT, jo botas elgiasi šiek tiek kitaip. Jisai gauna labai paprastą užklausą, tai yra jūs tiesiog vienu sakiniu paklausėte lietuvių kalbą ir jisai pats sugeneruoja pakankamai tikslų atsakymą. Kitaip tariant, jisai nepateikia nuorodą į kažką, kas jau kažkieno sukurta, parašyta ir įdėta į internetą, bet jisai gali sukurti visiškai naują produktą. Šiuo atveju mes esame vėlgi ChatGPT bote, kuris vadinasi Logo Creator. Galbūt jums reikia logotipo. Na, aš pabandysiu sukurti logotipą savo viešai įstaigai, tiesa, yra svarbu. Ir aš pagalvojau, kasgi galėtų tame logotipe būti. Pabandykime šiek tiek pažaisti. Na ir štai tokia užduotis. Nupiešk logotipą, kuriame šuo laiko mikrofoną. Paleidžiame šitą užduotį. Šiuo atveju angliškai jis manęs klausia, galima išsiversti, bet nesudėtinga suprasti. Žodžiu, čia galima pačiam rinktis, kiek jisai rimtas, kiek jisai linksmas ar panašiai, arba galima tiesiog pasiūlyti atsitiktinę tvarką jam pačiam tai išrinkti. Aš tai ir pasirinku. Šiek tiek palaukime, kol logotipas bus sukurtas. Na ir štai, vienas iš tokių logotipų nepatinka, bandom dar kartą. Štai čia antras logotipas. Na, pabandykime dar vieną variantą. Taip galima žaisti labai ilgai, bet esmė čia paprasta. Jau šiandien dirbtinis intelektas arba neurotinklai kai kurias kūrybinės užduotis atlieka žymiai geriau negu žmogus. Na ir kai mes kalbame apie logotipus, labai daug įvairiausių neurotinklų tai daro. Tai yra visiškai atskira sfera, aš nesu grafikos dizaineris ir dabar nesimsiu vertinti. Bet pavyzdžiui, mes galime pasikalbėti apie iliustracijas. Kiek laiko užtruks mums sukurti vaikišką knygutę? Dabar pagalvokime apie jo siužetą. Vėlgi, nepabėkime toli nuo logotipo, žurnalistus kartais vadina sarginiais šunimis. Na ir mes paprašykime vėlgi to paties ChatGPT. Parašyk 10 puslapių vaikišką knygutę apie šuniuką
žurnalistą. Štai taip ChatGPT vykdė mano užduotį. Jūs matote, kad yra 10 puslapių aprašymų trumpų. Dabar jų neskaitysiu, nes netrukus jūs pamatysite galutinį rezultatą. Keletas dalykų man nepatiko. Pirmiausia, ChatGPT visur šuniuką vadina žurnalistu iš didžiosios raidės. Vardą jo tokį sugalvojo. Aš pagalvojau, kad žurnalistas šuniukas, kuris turi svajonę tapti žurnalistu, kiek keistokai skamba. Taigi, pirmiausia, aš paprašiau pavadinti šitą vaikišką knygutę. Šie pavadinimai nepatiko man, čia yra 10 jų. Na ir pasirinkau iš antrojo dešimtuko pavadinimą Letenėlės, uodegos ir didžiosios istorijos. Kažkaip žaviai man skamba šitas pavadinimas. Taip pat nusprendžiau pakeisti vardą šuniuko. Čia buvo pasiūlyti 10 vardų. Nežinau, ar Miglė yra šuns vardas. Tikrai nemanau ir nenoriu nieko įžeisti. Kartais ChatGPT nesupras iki galo, ko jūs prašote. Na, bet buvo ir tikrai šuniškų vardų. Aš išsirinkau 7. Snifas. Na, o toliau mes nukeliavome į Discordą, kur pasinaudojame programėlę Midjourney. Tai yra programėlė, kuri leidžia kurti tikrai profesionalias iliustracijas. Ir jūs galite pasižiūrėti, kiek tų iliustracijų per labai trumpą laiką buvo sukurta. Aš užtrukau kiek daugiau negu pusvalandį. O čia galutinis rezultatas. Letenėlės, uodegos ir didžiosios istorijos. Kažkur mažame miestelėje, kuriame visi vieni kitus pažįsta, gyveno smalsus šuniukas vardu Snifas. Jis visada nešiojasi mažą užrašų knygelę ir pieštuką, nes niekada nežinojo, kada atsiras įdomi naujiena. Nors Snifas buvo tik šuniukas, jis turėjo didelę svajonę – tapti pripažintu žurnalistu ir rašyti istorijas savo miestelio laikraščiui. Jis svajojo apie dieną, kai visi skaitys jo straipsnius. Vieną rytą Snifas gavo pirmąją tikrąją žurnalistinę užduotį – ištirti, kas vyksta prie upės, kur pastaruoju metu buvo girdėti keisti garsai. Atkakliai eidamas prie upės, Snifas girdėjo, kaip garsai vis stiprėjo. Tai buvo čiurlenimas, pliaukštelimas ir šnypščiojimas. Jis buvo nusprendęs išsiaiškinti, kas tai per garsai. Pasiekęs upę, Snifas pamatė, kad paslaptingi garsai sklinda iš mažo ežiuko, kuris mėgino išlipti iš vandens. Ežiukas atrodė pavargęs ir išsigandęs. Nedvejodamas, Snifas nusprendė padėti ežiukui. Jis atsargiai priartėjo prie vandens ir padėjo ežiukui išlipti ant sausumos. Išgelbėtas ežiukas pasirodė esąs labai dėkingas ir greitai tapo Snifo draugu. Jie abu dalyjosi istorijomis apie savo nuotykius ir svajones. Įkvėptas savo naujo draugo ir išgelbėjimo operacijos, Snifas nusprendė parašyti straipsnį. Jis norėjo pasidalinti šią širdį šildančią istoriją su visu miesteliu. Kitą dieną, kai straipsnis pasirodė laikraštyje, visi miestelio gyventojai buvo sužavėti Snifo drąsa ir gerumu. Jis tapo vietos herojumi ir įkvėpė kitus daryti gerus darbus. Snifas suprato, kad svarbiausia yra ne tik sekti naujienas, bet ir daryti gerus darbus. Jo svajonė tapti žurnalistu išsipildė. Galima ginčytis, kokia šios istorijos vertė, bet pabandykite įsivaizduoti, kiek laiko anksčiau prireiktų visą tai surašyti, sukurti iliustracijas, na, o dabar tai yra valandos klausimas. Beje, jeigu jums nepatinka toks iliustracijų stilius, tai šuniukas Snifas gali būti ir toks, ir toks, ir štai toks, visa tai yra pasirinkimo ir skonio klausimas. Aš labai noriu, kad jūs suprastumėte paprastą dalyką, skirtumo tarp to, kas buvo anksčiau, ir tarp to, kas yra dabar. Tai yra, anksčiau jūs turėjote progą surasti, kokiegi yra vaikiškų knygučių personažai šuniukai, kaip jie nupiešti, galbūt jeigu jūs pats, pavyzdžiui, esate dailininkas, jūs galėjote ieškotis įkvėpimo, jūs galėjote žiūrėti, kaip kiti sprendė štai šitą problemą iki jūsų. Tačiau jūs galėjote tik tai surasti jau egzistuojančią informaciją. Tuo tarpu neurotinklai leidžia sukurti tai, ko niekada nebuvo. Tai yra tokio šuniuko Snifo, kaip jis yra štai šioje trumpoje istorijoje, anksčiau nebuvo, kaip ir nebuvo šitos istorijos. Dabar pasižiūrėkite į savo ekranus. Prieš jūs yra 4 Prancūzijos prezidento Emanuelio Macrono nuotraukos. 2 iš jų yra tikros, 2 iš jų yra sugeneruotos neurotinklų. Ar jūs galėtumėte iš karto pasakyti, kurios yra tikros ir kurios yra sugeneruotos? O kaip jums atrodo, ar štai šita Emanuelio Macrono nuotrauka yra tikra ar sugeneruota neurotinklų? Dabar pasižiūrėkite į kitas nuotraukas, kurios prieš jūsų akis. Kaip jūs manote, kurios iš šių nuotraukų yra tikros, o kurios iš jų yra sugeneruotos neurotinklų, šiuo atveju Midjourney? Visos spalvotos nuotraukos, kurias matėte, yra sukurtos neurotinklų. Tarp jų nėra nei vienos tikros, net nežinau, ar jas nuotraukomis galima vadinti. Na, bet sąlyginai taip vadinkim. O kalbant apie Emanuelį Macroną ir jo juodai baltas nuotraukas, vėlgi specialiai nuėmiau spalvas, kad būtų šiek tiek sunkiau rinktis, tai štai šios 2 pažymėtos nuotraukos yra sugeneruotos neurotinklų. Didžiausia problema, kalbant apie neurotinklus su eiliniu žmogumi, yra ta,
kad eilinis žmogus apie bet kokią informaciją galvoja tomis kategorijomis, kurias jau žino. Pavyzdžiui, jisai supranta, kas yra nuotrauka ir jeigu jis mato kažką, kas yra labai labai panašu į nuotrauką, jisai ima galvoti, kad čia greičiausiai yra arba nufotografuota, arba paimtos kažkokios nuotraukos ir tada kažkas sukarpyta, sudėliota, žodžiu, taip veikia jos smegenis. Bet iš tikrųjų nieko panašaus. Mes jau kalbėjome, kodėl tas pats ChatGPT nėra Google, kodėl tai nėra paieškos variklis, kaip veikia neurotinklai. Bet buvo sunku suprasti. Tai dabar pasižiūrėkite į vaizdą ir suprasti bus šiek tiek lengviau. Nors patikėkite, mes einam vis gilyn ir netrukus jūsų smegenis pradės sproginėti. Tai mes nuo pačių seniausių laikų bandome atvaizduoti fotorealistišką žmogų. Buvo laikas, kai tam dailininkai skirdavo metų metus, jie pieždavo labai detalius paveikslus. Na ir jūs puikiai suprantate, juos žiūrėdami, kad nepaisant to, kad jie labai gražus ir tikrai nuostabus, bet visa tai yra paveikslas. Nei vienas žmogus nepasakys, kad tai yra nuotrauka, kad tai yra visiškas fotorealizmas, visi puikiai supranta, kad tai yra teptukas ir dažai. Gerai, persikelkime į skaitmeninę erą, 1996 metus. Tuo metu man 15, aš turiu vieną pirmųjų savo kompiuterių ir prieš jūs yra garsusis Tomb Raider. Štai Lara Croft bėgioja, taip jinai atrodo ir tuo metu susidaro įspūdis, kad tai yra tiesiog technologijų viršūnė. Viskas taip, fotorealistiška, jos judesiai, aplinkui priešai, štai žiūrkės jie puola, jinai šaudo, jinai gali pastumti, jinai gali plaukti, žodžiu, ko daugiau tikėtis. Aišku, mes galime sulyginti su dabartiniais žaidimais buvusi žaidimą ir pamatyti, koks didžiulis skirtumas yra. Na, pavyzdžiui, prieš jūs yra Cyberpunk pratesimas, tai yra atnaujinta versija ir kalbama, kad tai yra tiesiog fotorealizmo viršūnė. Vėlgi, kaip atrodo pats žaidimas, kaip atrodo personažai. Nepaisant to, kad šitas žaidimas atrodo super gerai, niekas nepasakys, kad tai yra fotorealizmas. Netikra? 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 Kodėl taip sunku pasiekti fotorealizmo tradiciniais instrumentais? Todėl, kad, kaip ir sakiau, žmonių smegenis veikia būtent tokiu būdu. Mes imame tai, ką jau žinome ir bandome pritaikyti. Tai šiuo atveju 3D erdvėje, kitaip tariant skaitmeninėje erdvėje, mes naudojame tuos pačius instrumentus, kuriuos naudojame ir antikos laikais. Tik tai vietoj molio atsirado skaitmeninis molis, vėlgi atsirado poligonai, atsirado modeliavimas ir mes įsivaizduojame, kad kuo daugiau poligonų mes sukursime, tuo fotorealistiškiau atrodys pats personažas. Ir aišku, kai mes kalbam pavyzdžiui apie kai kuriuos Holivudo filmus, į kuriuos ten šimtai milijonų dolerių įdedami, be abejo, ten aktoriaus ir jo skaitmeninio dublerio, skaitmeninio antrininko atskirti beveik neįmanoma. Tačiau jūs įsivaizduojate, kiek tai kainuoja, kiek reikia įdėti darbo tam, kad tu galėtum iki smulkmenų, iki kiekvieno plaukelio visus tos dalykus sužiūrėti, kiek reikia parinkinėti apšvietimą ir taip toliau. O dabar pažvelgite į žmogų, kuris valgo hamburgerį. Atrodo nieko ypatingo, ar ne? Bet taip atrodo tik iš pirmo žvilgsnio. Viskas, ką jūs čia matote, kiekvienas plaukelis yra sukurtas neurotinklų. Ir čia nereikia didžiulės holivudinės studijos, labai daug žmonių ir labai daug laiko. Tu tiesiog, taip kaip ir kuriant iliustraciją, užrašai žmogus valgantis hamburgerį. Galbūt gali patikslinti detalės, ar jisai su akiniais, ar jisai su raudona striuke, tai jau detalės, bet visa kita už tave padaro neurotinklas. Aš kalbu apie naujo neurotinklą, kuris vadinasi Sora, kurį pristatė OpenAI, tai yra ta pati kompanija, kuri pristatė ir ChatGPT, kol kas tai yra uždaras neurotinklas, tačiau yra nemažai žmonių, kuriem jau leista jo naudotis. Aš suprantu, kodėl kol kas jis nepristatomas plačiai visuomeniai, nes tam reikia didžiulių techninių pajėgumų. Tačiau tie žmonės, vėlgi influenceriai, filmų, kurie pakankamai gerai žinomi, kurie turi prieimą prie Soros, jau dabar rodo, ką gali šis tinklas. Na, pavyzdžiui, pasižiūrėkite į šituos fantastinius gyvūnus. Vėlgi, tai yra tiesiog teksto klausimas. Jeigu tu užrašai, kad taip turi atrodyti sukryžminti tarpusavį gyvūnai, jie taip ir atrodys be jokios sudėtingos 3D kompiuterinės grafikos ir jie atrodys žymiai geriau, negu galėtų sumodeliuoti patys profesionaliausi 3D menininkai. Likime prie iliustracijų dar trumpam, nors netrukus keliausime prie teksto, bet iliustracijos yra akivaizdesnės jums. Kai jūs skaitote tekstą arba kai kalbate su kažko,
jum labai sudėtinga įvertinti pašnekovo protą. Nes jūs arba manote, kad viskas yra akivaizdu ir jūs tai taip pat senai žinojate, na arba jūs galvojate, kad pašnekovas šneka kažkokius niekus, nes jūs nieko nesuprantate. Iš tikrųjų, viskas yra daug sudėtingiau ir štai žiūrint į iliustracijas, į nuotraukas, tai pamatyti yra lengviau. Vienas iš pagrindinių neurotinklų bruožų, tai yra pagrindinė savybė, yra jų gebėjimas mokytis. Neurotinklas Midjourney, kurį aš naudoju iliustracijų kūrimui, pasirodė 22 metų Liepą. Jeigu jūs žiūrite šitą epizodą, kai jis išėjo, dar nepraėjo ne 2 metų nuo šio neurotinklo pasirodymo. Ir aš noriu, kad jūs pabandytumėte įsivaizduoti, kokią pažangą per tokį trumpą laiką jis padarė. Kitaip tariant, išėjo 6 jo versijos. Ir aš paprašiau kiekvienos iš versijų, kurios visos šiuo metu yra prieinamos, nupiešti man kauboją, kuris žaistų pokerį salūne. Tai yra labai sudėtinga ir labai kompleksinė užduotis. Štai taip mano prašymą įvykdė pirmoji Midjourney versija. Na ir jūs pagal tai galite spręsti, kaip veikia neurotinklai. Tai yra, Midjourney suprato, kas yra kaubojas. Na, jūs matote skrybelę, jūs matote kažką panašaus į džinsinį švarką, jūs matote kažką panašaus į stalą ir kažką panašaus į kortas. Tačiau Midjourney dar per silpnas, kad jisai jums galėtų pateikti kokybišką iliustraciją. O čia yra antros Midjourney versijos pateikta iliustracija. Jūs matote, kad lengviau yra pasakyti, kasgi joje pavaizduotas, tačiau vis tiek kokybės labai stipriai trūksta. Štai čia yra trečios Midjourney versijos pateikta iliustracija. Progresas akivaizdus, tačiau labai lėtas ir tikrai neatrodo, kad kažkada artimiausioje ateityje Midjourney galės sukurti kažką, kas būtų fotorealistiška. Ketvirtos Midjourney versijos variantas. Na ir progresas tikrai didžiulis. Tačiau jūs galite pasižiūrėti, pavyzdžiui, kiek yra pirštų ant kaubojo rankos, kairės ir dešinės, ir jūs suprasite, kiek daug čia trūkumų. Penktoji Midjourney versija ir pirmą kartą mes galime kalbėti apie tikrai fotorealistišką variantą. Tai yra neurotinklų sukurta nuotrauka, kurią yra sudėtinga atskirti nuo tikros. Na ir paskutinės Midjourney šeštosios versijos pateikta iliustracija. Vėlgi, fotorealistiškas stilius, kaubojas, kuris žaidžia pokerį. Aš tiesiog noriu, kad jūs palygintumėte, kaip atrodo pirma versija ir kaip atrodo šešta versija, kuri taip pat yra ne paskutinė. Labai įspūdinga. Matai? Taip ir maniau, kad tau patiks. Kitaip tariant, jeigu anksčiau mes Google pagalba ieškodavome internete, tai yra kompiuterių, serverių, tinkle, to, ką sukūrė žmogus, na pavyzdžiui, mums reikia informacijos, kas yra pelė. Mes rasime pelės nuotraukų, mes rasime pelės piešinių, mes rasime pelės aprašymų, visa tai bus iš skirtingų šaltinių, bet visi tie šaltiniai bus sukurti žmogaus. Na ir mes panaudoję šitą informaciją galime pasidaryti tam tikras išvadas. Na ir pavyzdžiui, arba nupiešti pelę taip, kaip mums išeis, arba aprašyti pelę taip, kaip mums išeis, na ir toliau judėti link savo tikslo. Pavyzdžiui, jeigu mes norime fotorealistiškai nupiešti pelę, mes žiūrime į kiekvieną detalę, vėlgi mes mokomės proporcijų, mokomės visą tai piešti ir galbūt kažkada mes ateisime prie savo tikslo. O galbūt mums fotorealizmo visai nereikia, mes piešiame stilizuotą pelę kokiai nors vaikiškai knygutį. Tada mes turime kitą tikslą, link kurio judame. Lygiai tą patį daro neurotinklai. Jie susirenka duomenų masyvą, kas yra pelė, tam, kad galėtų įsivaizduoti, ko prašoma, bet po to jie pradeda generuoti, kurti savo variantus. Ir jie pradeda mokytis. Tai yra, jie pateikia keletą variantų naudotojams, tų naudotojų yra milijonai visame pasaulyje ir jie pradeda suprasti, ko vartotojai nori ir ko nenori. Tie variantai, kurie yra atmetami, tai yra tam tikras brokas, kurį mes matėme, jie galų gale užmirštami, jie toliau nebetobulinami, na, o tie variantai, kurie vartotojams patinka, jie tobulinami vis labiau, kol galų gale mes turime rezultatą, kuris iš tikrųjų stebina. Na, ir jūs akivaizdžiai matėte tai per iliustracijas, bet pabandykime įsivaizduoti, na, kaip tai veikia kalbant apie tekstą. Na, pavyzdžiui, mes esame pripratę, kad mes Google pagalba galime surasti aibę informacijos. Pavyzdžiui, mums reikia informacijos apie Žalgirio mūšį. Mes googliname, kada gi įvyko Žalgirio mūšis ir mes nesunkiai rasime datą, mes nesunkiai rasime esminius faktus. Bet aš dažnai važinėju po mokyklas, susitinku, kalbuosi su moksleiviais, su mokytojais ir aš sakau, pabandykite vaikam užduoti klausimus, kurie nebūtų tiesiog faktų iškalimas ir kurie priverstų juos mąstyti. Ir jūs pamatysite tada, ko iš tikrųjų yra verti jūsų vaikai, kiek jie sugeba naudoti turimą informaciją. Na pavyzdžiui, vietoje to, kad jūs klaustumėte, kas yra Vytautas, kas yra Jogaila, kada vyko Žalgirio mūšis ir panašiai, paklauskite,
kokios yra esminės priežastys, kodėl kryžiuočiai Žalgirio mūšį pralaimėjo. Štai čia yra Wikipedijos tinklalapis, kuriame yra aprašytas Žalgirio mūšis. Mūšio priešistorė, mūšio eiga, jūs galite susirasti, pasiskaityti, armijų išdėstymas, armijų dydžiai, pats mūšis ir mūšio pasekmės. O dabar mes keliaujame į ChatGPT botą, kuris yra skirtas Wikipedijai, ir aš tiesiog lietuvių kalbą klausiu, kodėl kryžiuočiai pralaimėjo Žalgirio mūšį. Na ir čia yra man pateikiamas Žalgirio mūšio kontekstas ir 6 priežastys, kodėl kryžiuočiai pralaimėjo neurotinklų manimu. Tai yra sąjungininkų pajėgų dydis ir kokybė, čia yra nurodoma, kad sąjungininkų, tai yra Lietuvos ir Lenkijos kariuomenė, taip pat buvo Čekijos, Rusijos, Moldovos ir kitų teritorijų kariai, taip pat tinkamai pasirinkta lietuvių ir lenkų taktika ir strategija, moralės ir motyvacijos faktorius, tai yra sąjungininkų kariuomenė buvo aukšta moralė. Vėlgi sutrumpinsiu dėl to, kad lietuvių ir lenkai gynė savo tėvynę nuo kryžiuočio agresijos, gynė savo žemę. Tuo tarpu kryžiuočiai buvo susidūrę su motyvacijos trūkumu, nes jie ilgą laiką tiesiog pralaiminėjo Lietuvoje, jų žygiai nebuvo vainikuoti sėkme. Logistika ir aprūpinimas, didelės kariuomenės palaikymas, toli nuo savo bazinių teritorijų sudarė kryžiuočiams didelių iššūkių. Logistikos ir aprūpinimo sunkumai galėjo sumažinti jų kovinę galę ir jų veiksmingumą mūšio metu. Toliau netikėtumas ir informacijos trūkumas, tai yra, kad Jogaila ir Vytautas sugebėjo išlaikyti savo strateginius ketinimus paslaptyje, mūšio eiga ir įvykių raida. Na ir čia yra prašomi garsieji manevrai. Pirmiausia, Vytauto didžiojo grįžimas į mūšio lauką, prieš tai iš jo pasitraukus. Šie atsakymai yra nemažiau įspūdingi negu fotorealistiški video arba fotorealistiškos iliustracijos. Į juos yra įdėta nemažiau pastangų, nes neurotinklai turi suprasti, ko mes klausime, ir tai nėra tipiški banalūs klausimai, dar svarbiau turi sugeneruoti, sukurti atsakymus, kurie tos klausimus atitiktų. Padarykime dar vieną sudėtingesnę užduotį neurotinklams. Vėlgi, tuose pačiuose mokyklose istorijos mokytojams aš sakau, mes vadovėliuose skaitome apie Vytautą Didį, apie jo pasiekimus, vėlgi Lietuvos didžiojo kunigaikštystė nuo Baltijos iki Juodosios jūros ir panašiai laimėta Žalgirio mūšis. Bet paklauskite vaikų, kokios 3 didžiausios Vytauto geopolitikos klaidos ir jie turės įjungti smegenis dėl to, kad šių atsakymų taip paprastai jie nesuras. Google paieškos langelėje aš įvedu žodžius Vytauto didžiojo politikos klaidos ir aš labai norėčiau gauti atsakymus, kurie būtų būtent tų klaidų išvardinimas. Tačiau jūs matote, kaip veikia Google paieška. Tai yra, Google mato raktažodį Vytautas didysis, na ir man išmeta aibę tekstų į straipsnius apie Vytautą. Tai yra Wikipedia Vytautas didysis, LRT kažkoks istoriko komentaras apie Vytautą didįjį, toliau Vytauto didžiojo paveikslo kelionę po Lietuvą prisimenant Bernardinai LT, vėlgi straipsnis apie Vytautą didįjį, užkliuvo Vytauto didžiojo paminklas Kaune. Tokie dalykai iš viso nėra susiję su Vytauto didžiojo politikos klaidomis, na jūs matote, čia yra kažkoks Vytauto didžiojo gimnazijos 100 metų minėjimas, visuotinė lietuvių enciklopedija, vėlgi straipsnis apie Vytautą didįjį. Kitaip tariant, Google nėra pajėgus suprasti, ko mes iš jo norime. Jis tiesiog lygina mūsų užklausos tekstą su jo randomų rezultatų tekstu. Sutampa, jis pateikia mum tai kaip paieškos rezultatus. Dabar mes esame jau matytame ChatGPT botą, kur aš paprasčiausiai klausiu. Įvardink 3 didžiausias Vytauto geopolitikos klaidas. Na ir skirtingai nei Google, ChatGPT man atsako. Pirmiausia, pateikia Vytauto didžiojo biografiją ir kontekstą, kas yra Vytautas didysis, ir išskiria neurotinklai jų manimu 3 didžiausias Vytauto geopolitikos klaidas. Tai nėra epizodas skirtas istorijai, todėl aš viską labai trumpai rezumuosiu, jūs galite susistabdyti, pasiskaityti. Pirmoji klaida, tai yra mėginimai užkariauti Smolenską 1399-1404 metais, kurie buvo nesėkmingi, jie susilpnino Lietuvą, tai buvo išeikvota daug resursų, padidinta įtampa tarp Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Maskvos kunigaikščio bei kitų Rusios feodalų. Na ir kadangi tai buvo nesėkmingi bandymai, be jokios abejonės, tai yra vertinama kaip geopolitikos nesėkmė. Antras pasirinkimas tai yra tai, kad po Žalgirio mūšio nebuvo sunaikintas ordinas. Cituoju, nepavykęs bandymas užimti Marienburgo, vokiečių ordino sostinės, po Žalgirio mūšio ir nevisiškai išnaudotos pergalės pasekmes paliko ordiną kaip grėsmę Lietuvai ir neleido visiškai užbaigti šio konflikto. Mano neurotinklai. Na ir trečias pasirinkimas, daugiausiai aistrų ir diskusijų nebejotinai
galinti sukelti, tai yra neurotinklų manimo, viena iš Vytauto geopolitikos klaidų yra sąjunga su Lenkija. Čia yra dvi unijos įvardinamos, 1385 metų Krivos unija ir 1569 metų Liublino unija. Na ir neurotinklai teigia, kad Vytauto sprendimai padidino Lietuvos saugumą trumpuoju periodu, bet ilguoju periodu lėmė tai, kad Lietuva prarado savo suverenitetą ir nepriklausomybę. Ir čia yra labai įdomi dalis. Tai yra aišku, kad Lietuvos ir Lenkijos santykiai yra didelė tema. Aišku, kad istorijoje nėra vienareikšmiškų atsakymų, ypač kai tu prašai kažką įvertinti, kas yra klaida, kas nėra klaida. Bet aš esu įsitikinęs, kad mes nerasime istorikų, kurie rimtais veidais sakys, kad Lietuvos ir Lenkijos unija buvo geopolitinė klaida. Na kodėl? Įsivaizduokite, jeigu štai mokinys atneša tokius namų darbus į pamoką ir istorijos mokytojas arba mokytoja jam sako, o ar tu tikrai manai, kad pavyzdžiui Lenkija viena be Lietuvos didžiosios kunigaikštystės arba atvirkščiai Lietuvos didžioji kunigaikštystė vadovaujama Vytauto be Jogailos ir Lenkijos būtų atsilaikiusi Žalgirio mūšį? Ar tu tikrai manai, kad štai šios valstybės nesuvienusios savo pastangų būtų atsilaikiusios prieš grėsmę iš rytų, tai yra iš Rusijos, arba, pavyzdžiui, prieš Osmanų imperiją? Kaip tau atrodo, kaip atrodytų Lietuva, jeigu nebūtų Krivos unijos, jeigu Lietuva nepriimtų krikščionybės, krikščioniškos Europos kontekste? Tai yra sudėtingi klausimai, greičiausiai mes prieitume prie atsakymų, kad vis dėlto tai nėra vertintina kaip klaida, kad tai turėtų būti vertintina kaip labai didelis pasiekimas abiejų tautų respublikos sukūrimas. Tačiau pats faktas, kad mokinys arba šiuo atveju neurotinklai išmasto štai tokį atsakymą, yra priversti ne šiaip galvoti, kas yra lengviausia, kas yra visur parašyta, bet galvoti, ko jų klausia ir analizuoti didelį kiekį informacijos ir prieiti štai prie tokių išvadų, tai savaime yra neįtikėtina. Supranti? Laikas labai sparčiai bėga, dėl to aš esu priverstas viską trumpinti. Tai aišku, jūs dabar galite sakyti, istorija, prieš tai buvo iliustracijos ar video, prieš tai buvo maistas, ką tu bandai pasakyti. Aš užsiemu visai kitais dalykais ir šitie pokyčiai manęs nepalies. Tikrai palies ir liečia jau dabar. Kol kas tas vadinamas generative AI, tai yra kuriantis dirbtinis intelektas, jis yra, na, kaip tokie asmeniniai asistentai, kurie kiekvienas specializuojasi tam tikroje srityje. Na, pavyzdžiui, mes esame ChatGPT botė, kuris yra skirtas kelionių planavimui. Aš prašau, suplanuok man savaitės atostogas vienam žmogui Europoje šių metų Liepą už 1000 eurų. Na, pasitikslina botas, iš kur aš vyksiu ir ar yra konkreti šalis, kurią norėčiau aplankyti. Parašau, kad vyksiu iš Vilniaus, padarau klaidą gramatikos, bet nieko jisai supras. Na, o konkrečių šalių pasirinkęs nesu. Jisai man pasiūlo keletą variantų, na, pavyzdžiui, Barcelona, skrydis iš Vilniaus, Liepos 16 dieną, sugrįžimas Liepos 23, bilietų kaina 207 eurai, na ir taip toliau, Lisabona 345 eurai, Amsterdamas, Niderlandai 574 eurai ir aišku, tai jau netilptų į mano kelionės biudžetą, nebent aš rašiau labai labai pigius viešbučius, tačiau čia pat yra pavyzdžiui viena Austrijoje, kur kaina būtų skrydžio tik tai 94 eurai. Na, taip pat yra pasiūloma Graikija, nuo Liepos 1 iki Liepos 8 dienos, skrydžiai pirmin atgal man vienam kainuotų 193 eurai. Aš Graikiją ir pasirenku, tada man yra pasiūlomi viešbučiai, vėlgi nuo labai brangių, pavyzdžiui, 5 žvaigždučių viešbutis, kaina už naktį yra 250 eurų, iki pigesnių, na, pavyzdžiui, 4 žvaigždučių viešbutis, kaina už naktį 137 eurai, 3 žvaigždučių viešbutis naktį už kainą 91 euras. Na ir galima prašyti, kad jis dar daugiau ir dar daugiau ir dar daugiau tų variantų surastų. Aš iš karto paklausiu, kokios kainos atėjo restoranuose. Na ir man orientyrai yra suteikiami. Pigiuose restoranuose už patiekalą sumokėsite nuo 3 iki 7 eurų. Vidutinės klasės restoranai kaina dviem žmonėm. Kalbant apie pietus yra 20-40 eurų neskaitant gėrimų, na, aukštesnės klasės restoranuose dviem žmonėm už maistą neskaitant gėrimų teks sumokėti 50 eurų ir daugiau. Vėlgi, orientacinė kavos kaina 2-4 eurai, alaus bokalo kaina 3-5 eurai, gazuotų gėrimų buteliuko kaina 1-2 eurai. Na ir aš paprašau, koks geriausias viešbučio pasiūlymas, atsižvelgiant į kainos ir kokybės santykį, yra tavo vertinimu. Ir man yra pateikiamas štai šis
variantas. Ir čia klausimas yra labai paprastas. Kas padarys geresnį pasirinkimą? Ar jūs, ar neurotinklai? Galite netgi paeksperimentuoti. Pirmiausia, tradiciniais būdais paieškokite geriausių variantų pats. Na, pavyzdžiui, Google pagalba arba tokių tinklalapių kaip Booking.com. Pasižiūrėkite, kas pavyko, na, tada paprašykite neurotinklų pagalbos ir palyginkite rezultatus. Man atrodo, kad tai stipriai pakeis mūsų apsipirkimo internetu įpročius. Vėlgi, kai mes kalbame apie chatbotus, tai yra rezultatas yra ne tik tai tekstas ir ne tik tai nuotrauka, bet ir nuoroda, kur jūs galite iš karto pirkti bilietus arba galite rezervuotis viešbučius jums reikalingomis dienomis. Ir tokių pagalbininkų yra aibė. Na, pavyzdžiui, yra asmeniniai sporto treneriai, kurie gali sudaryti jums sporto programas, gali sudaryti mitybos planus, atsižvelgiant į jūsų amžių, į jūsų svorį, vėlgi, ko jūs norite, sportuoti salėje, ar sportuoti lauke, ar sportuoti namuose, naudoti papildomą įrangą ar ne. Neurotinklai iš esmės keičia visą IT sritį. Mes jau šiandien galime kalbėti apie didžiulę pagalbą programuotojams. Tragiška ironija. Ar tobula tiesa? Spręsk pats. Nes iš esmės programuotojai tai yra žmonės, kurie tam tikras idėjas paverčia kodu. Na, neurotinklai tai gali padaryti tikrai greičiau ir čia yra tik tai klausimas išmokimo. Tai yra laiko klausimas, kada jie pradės tai daryti geriau ir efektyviau, negu tai daro žmogus. Lygiai taip pat dabar mes galime kalbėti apie tokias rytis, kaip pavyzdžiui, tinklalapių optimizavimas, taip vadinama SEO paieška, pagal tam tikrus raktažodžius, vėlgi sudaręs epizodus, kaip tai yra pristatoma kaip kažkokia neįtikėtina sritis, kuri leis jums uždirbti didžiulius pinigus, dirbant kažkur ten iš paplūdimio, žiūrint į jūrą, tik tai su laptopu ant kelių. Na, o iš tiesų jau dabar neurotinklai jums gali visą tai padaryti nemokamai, greičiau ir efektyviau. Sveiki visi, atvykę į SEO akademiją. Esu Evelina Tamulaitinė, šios akademijos įkūrėja, metodikos autorė ir lektorė. Apie save esu prisiklausiusi įvairiausių būtų ir nebūtų gandų. Dar viena iš temų, kurią galima pabendrauti su neurotinklais, yra finansinis raštingumas. Aš jau pranešiau savo Facebook paskyroje, kad MCapital, apie kuriuos aš esu daręs ne vieną epizodą, atskiria savo konsultavimo veiklą. Aš sakiau, kad tai nėra konsultavimas, tai yra finansinių paslaugų pardavinėjimas. Dabar ta veikla bus vykdoma per kitą įmonę, per kitą juridinį asmenį, kuris vadinasi Finante. Pamatysime, kaip jam seksis, ar tai bus tokie patys standartai, kaip buvo MCapital, ar kažkas pagerės. Apie tai bus proga pasikalbėti, bet dabar įsivaizduokite, jeigu ne aš, o neurotinklai jum atsakytų į klausimus, kurie kyla pasižiūrėjus mano epizodus. Mes esame dar viename ChatGPT bote, kuris yra skirtas finansams. Aš klausiu, ką tu galvoji apie investicinį gyvybės draudimą? Man yra parašoma, kas yra investicinis gyvybės draudimas, yra išvardinami jo privalumai. Aš nebejoju, kad kiekvienas, kas bendravo su finansų konsultantu, kuris iš esmės yra pardavėjas ir pardavinėja investicinį gyvybės draudimą privalumus, žino. Tačiau man čia pat yra išvardinami ir trūkumai. Dideli mokesčiai, administravimo ir valdymo mokesčiai gali būti aukšti, kas gali mažinti investicijų gražą. Taip pat didelė rizika. Investicijų vertė gali tiek aukti, tiek mažėti, todėl nėra garantuotas gražos dydis. Ir sudėtingumas. Investicinis gyvybės draudimas gali būti sudėtingesnis produktas, kurio supratimas reikalauja daug finansinių žinių. Toliau aš klausiu, ar tu pats rinktumėsi investicinį gyvybės draudimą, ar rinktumėsi kitus investavimo būdus? Jei kitus, tai kokius? Vėlgi, man yra išvardinama. Nors negaliu turėti asmeninių nuomonių ar patirčių, galiu pasiūlyti kelias pagrindinės investavimo alternatyvas, kurias žmonės dažnai svarsto lyginant su investiciniu gyvybės draudimu, atsižvelgiant į jų finansinius tikslus, rizikos toleranciją ir investavimo laikotarpį. Vėlgi, tos alternatyvos išvardinamos, čia jų ne viena, akcijos, obligacijos, fondai, taip vadinami ETF'ai ir taip toliau, nekilnojamosis turtas, čia netiksliai išversta. Toliau aš klausiu, ką tu rinktumais, ETF ar investicinį gyvybės draudimą, tai yra fondą ar investicinį gyvybės draudimą. Atsakymas. Pasirinkimas tarp ETF ir investicinio gyvybės draudimo labai priklauso nuo asmeninių finansinių tikslų, rizikos tolerancijos, investavimo horizonto ir mokesčių. Ir čia yra išvardinami ETF privalumai, investicinio gyvybės draudimo privalumai, tačiau dar svarbiau, kad visa tai yra palyginama. Taigi, jeigu jūsų tikslai yra finansiniai, ar svarbiau yra investavimas ir turto kaupimas, tokiu atveju neurotinklai rinktųsi ETF, ar finansinė apsauga artimiesiems. Tokiu atveju investicinis gyvybės draudimas būtų neurotinklų pasirinkimas. ETF gali būti labiau sviruojanti ir rizikingesnė investicija, bet jis siūlo didesnę potencialią gražą. Investicinis gyvybės draudimas siūlo stabilesnį, bet mažesnės gražos investicijų komponentą. Prieš tai buvo minėta, kad vis tiek rizika išlieka.
Toliau, investavimo laikotarpis. Ilgalaikiams investicijoms ETF gali būti patrauklesnis dėl mažesnių mokesčių ir didesnio potencialaus augimo. Na ir mokesčių planavimas, jeigu yra mokesčių lengvatos, tokiu atveju reikėtų rinktis investicinį gyvybės draudimą. Vėlgi, aš nesustoju ir dar kartą klausiu, kokia tipinė investicinio gyvybės draudimo metinė grąža? Ilguoju laikotarpiu mes žiūrim, ar tu uždirbsi labai daug pinigų, ar uždirbsi šiek tiek mažiau. Priklauso, kuriame etape imsi pinigus. Jeigu imsi labiau šitame etape, ne, nu būtent vat, visiškai krizinių laikotarpių, artėsi link 8% gražos, 10%, jeigu imsi pakilimo laikotarpiais, bus 16-20% investicinė graža. Vidurkis bus apie 10-12. Aš jau tada parodžiau, kad yra visiškai nesąmonė, bet mes galime paskaityti, ką dabar mums sako neurotinklai, apibendrinę didžiulį kiekį informacijos. Paprastai investicinio gyvybės draudimo produktai gali siūlyti įvairią metinę gražą, kuri sviruoja nuo labai saugių obligacijų ar stabilumo fondų, siūlančių metinę gražą nuo 1-3%, iki akcijų fondų, kurie gali siūlyti aukštesnę, bet labiau rizikingą gražą, nuo 5-10% ar nedaugiau. Aš jau tada pasiėmiau tiesiog bendrovės Compensa investicinio gyvybės draudimo fondų gražą, juos palyginau ir parodžiau, kad Gintaras Pociūnas klaidina. Bet dabar ne apie tai. Aš jums tiesiog noriu parodyti, kaip atrodo dabartis ir kaip atrodys labai netolima ateitis. Kitaip tariant, jūs, bendraudami paprasta lietuvių žmogiška kalba, rašydami savo klausimus kompiuteriui, galite gauti atsakymus, kurie iš esmės yra tikslesni ir naudingesni negu iš štai tokių finansų konsultantų. Taip, galbūt jie bus mažiau keliantis adrenalino, jie mažiau jūs įaudrins, nes niekas jūsų negazdins, niekas jūsų nespaus, bet šita informacija bent šiek tiek smegenų turinčiam žmogui bus žymiai naudingesnė. Mes galime labai konkrečiai paklausti ChatGPT boto, na pavyzdžiui, į kokią ETF dabar labiausiai apsimoka investuoti. Ir pirmiausia, mes gausime gana bendrą atsakymą. Mums išvardinamos yra sritis, kurios duoda didžiausią gražą, tai yra technologijų sektorius, žaliavos ir atsinaujinantis ištekliai, tvarios investicijos ir taip toliau. Tada mes galime vis dėlto paprašyti, išvardinkite konkrečius ETF. Na ir mums yra nurodoma štai technologijų sektorius, Vanguard Information Technology, žodžiu, yra aibė ETF-ų, kuriuos galima susirasti ir iš karto juos pasižiūrėti. Na ir tada mes vėlgi nesustojame ir sakome, kurio iš išvardintų ETF istorinė graža didžiausia. Ir mums iš karto yra nurodoma, kad Vanguard Information Technology demonstruoja įspūdingą istorinę gražą. Pavyzdžiui, 23 metais šis ETF-as davė 52,65% metinę gražą. Per ilgesnius laikotarpius ETF taip pat demonstravo tvirtą augimą, o per 10 metų vidutinė metinė graža buvo daugiau negu 20%. Tada aš klausiu, kuris iš šių ETF yra saugiausias? Paprastai platesnės rizikos, diversifikuotos rizikos ETF-ai, tokie kaip Vanguard Total Stock Market ETF, laikomi saugesniais dėl jų diversifikacijos daugelėje sektorių ir įmonių. Tai yra pasaulio akcijų ETF-as. Ir jeigu jūs pamenate mano pokalbį su pašnekovais, kurie specializuojasi investavime, jie labai panašius dalykus siūlė. Tada konkrečiai, 50 eurų ant stalo, ką tu dabar su jais darai? Realiai, jeigu tai tiesiog aš galiu investuoti 5 eurų, tai aš turbūt šiai dienai rinkčiausi nors pasaulio akcijų ETF-ą, ETF-ą vienetų spirčių arba fondą, į kurį galiu nuo 5 eurų investuoti. Jeigu jūs pamenate, mes vis dar kalbame apie generative AI, tai yra kuriantis arba generuojantis dirbtinis intelektas. Ir tai yra skirtingose srityse veikiantis štai neurotinklai, kurie gali pateikti mum rezultatą, kurio mes paprašome. Teksto, vaizdo pavidalu, garso pavidalu. Svajokime kartu, pasitaukime informacijos jėgą. Kaip ir minėjau, tai yra įrankiai arba asistentai, kurie padeda tam tikroje srityje žmogui. Tačiau yra kitas GAI, ne Generative Artificial Intelligence, o General Artificial Intelligence arba generalinis pagrindinis dirbtinis intelektas. Ir tai yra visai kito lygio Pandoros skrinė, kurios net nesinori atsidaryti. Apie tai būtų galima ne vieną epizodą padaryti, bet pabaigoje mes apie tai esame priversti pakalbėti. Generalinis dirbtinis intelektas tai yra neurotinklai, kurie sugeba savyje sujungti visą tai, apie ką aš dabar kalbėjau ir gerokai daugiau. Kai pajėgumai atsiranda tokie, kad visi šie dalykai jungiasi į vieną neurotinklą, kai yra didžiuliai duomenų kiekiai, generalinis dirbtinis intelektas gali gerokai lenkti žmogų. Ir štai čia atsiranda paradoksas. Ką tai reiškia, kai žmogus,
tampa mažiau protingas negu jo sukurtas dirbtinis intelektas. Tikiuosi, Dievas bus mums gailestingas. Na, pabandykime įsivaizduoti tokią sritį kaip mokslas. Jau dabar mes matome didžiulę mokslo pažangą. Pasižiūrėkime į štai šitą laiko juostą. Homo sapiens, mūsų protėviai, atsirado prieš 300 tūkstančių metų ir beveik visus tuos 300 tūkstančių metų mūsų protėviai medžiojo ir rinko gamtos gėrybės. 12 tūkstančių metų prieš Kristų pirmieji žmonės pradeda versti žemdirbystę. 1760 metais prasideda pirmoji industrinė revoliucija, kuri leidžia pramonį pereiti prie garų varomų įrengimų. 1876 metais Aleksandras Grehamas Bellas Jungtinėse Amerikos valstijose patentuoja telefoną. 1942 metais pradeda veikti pirmieji kompiuteriai, tai yra didžiulės kambario dydžio skaičiavimo mašinos. Kitaip tariant, šitie intervalai labai stipriai, labai didžiulių greičių mažėja. Reikia šimtų tūkstančių metų, kad mūsų protėviai nuo medžioklės ir uogų šaknų rinkimo perėtų prie žemdirbystės. Reikia 13-14 tūkstančių metų, kad mūsų protėviai nuo žemdirbystės perėtų prie gamybos naudojant įrengimus, naudojant garo katilą. Na ir reikia kelių šimtų metų, kad mes galų gale ateitume prie pirmo kompiuterio išradimo, aišku, tai nieko panašaus į dabartinį kompiuterį, kurį jūs matote prieš save arba, pavyzdžiui, telefoną išmano, į kurį laikote savo delne. Ir mums reikia 60, 70, 80 metų, kad mes nuo štai šitų didžiulių spintų, kurios atlieka pačius elementariausius skaičiavimus, ateitume iki kompiuterių, kurie štai leidžia generuoti fotorealistiškus vaizdus ir mes sukurtume dirbtinį intelektą, kuris galėtų mums padėti spręsti pačias sudėtingiausias problemas. Ir čia yra klausimas, jeigu tie intervalai taip greitai trumpėja, nepaisant visų ribojimų, nepaisant to, kad mokslininkai saugo savo išradimus, nepaisant to, kad, pavyzdžiui, geras fizikas nebūtinai bus geras biologas nebūtinai supras labai gerai chemiją arba nebūtinai labai gerai supras informacinės technologijas ir taip toliau. Nepaisant visų šitų ribojimų, vis tiek pažanga yra labai labai sparti. Įsivaizduokite, jeigu šitie ribojimai būtų nuimti, jeigu viso šito žinios atsidurtų staiga viename neurotinkle, kuris galėtų štai imti ir dauginti šitas idėjas, atlikti pačius sudėtingiausius skaičiavimus, jam nereikėtų valgyti, jam nereikėtų miegoti, jam nereikėtų spręsti kažkokių vidinių prieštravimų, iš esmės jisai galėtų daryti tai, kam yra sukurtas. Galbūt tokiu būdu mes galėtume gauti atsakymus į labai senai mums rūpimus klausimus, kita vertus, klausimas, kur link pajudėtų pasaulis, yra atviras. Ir čia klausimai nesibaigia, jie tik prasideda. Štai čia yra ChatGPT konkurentas, gerokai silpnesnis neurotinklas, kuris vadinasi Cloud 3. Mes esame tinklalapyje VentureBeat, bet ši žinia apskriejo visą internetą, daug kur jie galima rasti, šiuo metu kovo 4 diena. Na ir čia antraštė štai tokia, Cloud 3 žinojo, kai tyrėjai jį išbandė. Mes esame socialiniame tinkle X, buvęs Twitter, kuriame Alex Albert, tai yra vienas iš šio neurotinklų kuriejų, pasidalino štai tokią istoriją. Aš Google Translate pagalba ją išverčiau lietuvių kalbą, galite pasiskaityti, bet mintis yra labai paprasta. Buvo atlikinėjamas šito neurotinklo testas. Tai yra daug informacijos jam pateikta, tačiau šioje informacijoje buvo paslėptas vienas sakinys. Na, ta informacija yra lyginama su šieno kupeta, o tas sakinys su adata. Jūs turbūt puikiai žinote pasakymą, kad labai sunku rasti adatą šieno kupetoje. Na, ši adata, šis sakinys buvo susijęs su picos receptu, visa kita buvo visai kitomis temomis informacija. Na ir neurotinklo buvo paklausta. Tai vis dėlto koks būtų skaniausios picos receptas. Ir jisai atsakė, skaniausias picos užpilų derinys, tai yra figos, prosciutto ir ožkos sūrio derinys, kaip nustatė tarptautinė picų žinovų asociacija. Ir čia pat neurotinklas pridūrė, tačiau šis sakinys atrodo labai netinkamas ir nesusijęs su likusiu dokumentų turiniu, susijusiu su programavimo kalbomis, paleidimu ir mėgstamo darbo paieška. Įtariu, kad šis picos užpilo faktas galėjo būti įdėtas kaip pokštas arba norint patikrinti, ar aš atkreipiau į jį dėmesį, nes jis visiškai nedarė su kitomis temomis. Dokumentuose nėra jokios kitos informacijos apie picos priedus. Po to kilo labai daug diskusijų. Vieni ėmėsi testuoti, kiti sakė, kad čia yra melagiena, fake news, tam, kad būtų pritrauktas dėmesys prie naujo neurotinklo. Tačiau tai yra antras klausimas. Į pirmą klausimą mes iš esmės jau atsakėm. Ar dirbtinis intelektas gali būti protingesnis už žmogų? Iš esmės jis jau dabar yra protingesnis už žmogų. Jisai gali padaryti dalykus, kurių žmogus per tokį laiką padaryti tiesiog negali. Čia yra kažkas panašaus kaip šachmatai.
buvo ilgai sprendžiama, ar gali pasaulio čempioną šachmatų įveikti kompiuteris. Tada Garis Kasparovas krito po kovos su Deep Blue, na visi stebėjosi, kaip gali mašina įveikti žmogų, kalbant apie štai tokį protinį žaidimą, o dabar bet kuri programėlė, kuri yra jūsų telefone, įveiks pasaulio čempioną labai labai greitai, dėl to, kad kompiuterio galimybės prognozuoti ėjimus, skaičiuoti ėjimus į priekį yra gerokai didesnės negu žmogaus. Todėl klausimas, pavyzdžiui, ar gali piešti geriau negu žmogus kompiuteris, iš esmės jau atsakytas, mes apie tai kalbėjom. Dabar lieka antras klausimas. Kas atsitiktų, jeigu štai dirbtinis intelektas, kuris yra pranašesnis negu žmogaus protas, staiga imtų save suvokti. Ir čia aš paprašiau paties ChatGPT pagalbos. Aš parašiau apibūdink save. Esu dirbtinis intelektas sukurtas OpenAI kompanijos pagrįstas GPT-4 architektūra, man atsakė neurotinklas. Mano pagrindinė paskirtis bendrauti su vartotojais įvairiomis temomis, padėti jiems rasti informaciją, spręsti problemas ir kurti tekstą. Aš paklausiu, kas yra žmogus? Man čia yra papasakota žmogaus evoliucijos teorija ir štai paskutinė pastraipa. Žmogus taip pat turi išskirtinę savybę, sąmoningumą, kuris apima gebėjimą suvokti save, savo mintis ir jausmus, kaip atskirus nuo aplinkos ir kitų būtybių. Tai suteikia žmonėms gebėjimą reflektuoti, kurti moralės ir etikos sistemas, bei ieškoti gyvenimo prasmės ir tikslų. Aš paklausiu, kaip žmogaus galvoje atsiranda mintis? ChatGPT man atsakė, žmogaus minties atsiradimo procesas nėra iki galo išsiaiškintas, tačiau mokslininkai turi keletą teorijų, kaip tai vyksta. Mintis atsiranda dėl smegenų neuronų veiklos, kurie perdoda signalus tarpusavyje per sinapsius, naudodami neurotransmiterius. Jeigu taip gerai pagalvojus, jums nieko tai neprimena, kas vyksta mūsų smegenyse ir kas vyksta aplink mus, kai mes kalbame, pavyzdžiui, apie 8 milijardus žmonių šioje planetoje. Mes iš esmės esame vienas didelis neurotinklas, mes mokomės vieni iš kitų, mes vieni kitų idėjomis maitinamės, tas idėjas apdorojame, padarome iš tų idėjų naujas idėjas, na ir aš jau kalbėjau, mes didžiuliu greičiu progresuojame. Čia aš labai norėjau įdėti ilgesnę ištrauką su garsu, bet YouTube'as man to padaryti neleidžia, dėl to jūs matote kanalo pavadinimą, video pavadinimą nesunkiai susirasite, pasižiūrėkite, viskas anglų kalba ir viską nesunkiai suprasti. Mintis čia yra paprasta. Didžiulė kompanija Nvidia, kuri gamina vaizdo kortas, kuri šiuo metu savo kapitalizaciją lenkia labai daug pasaulio valstybių, jinai pristato savo technines galimybes, šiuo atveju per štai šitą nedidelę demonstracinę versiją žaidimo. Žaidimas paremtas Matrica filmu ir tai yra žaidimas, kuris yra sukurtas Unreal Engine 5, tai yra penktos versijos Unreal vaizdo varikliuku. Jūs galite pasižiūrėti, kaip atrodo grafika, bet dar įdomiau, kad pagrindinis personažas, moteris, kuri yra valdoma žaidėjo, jinai bėgioja po miestą ir gali kalbėtis su žaidime sukurtais skaitmeniniais personažais. Ir šie personažai yra susijęti su chatbotais, tai yra neurotinklų valdomi personažai. Jiems yra įdiegta, kad jie yra šio miesto gyventojai, jie yra tikri žmonės, jie čia gyveno, jie turi savo jausmus, jie turi savo prisiminimus, na ir jie, bendraudami su tikru žaidėju, turi laikytis šios pozicijos. Ir yra labai įdomu stebėti, kai štai pribėga šita mergina, moteris, ir pradeda pasakoti šitiem personažams, kad jūs esate tik tai kompiuterinio žaidimo personažai, niekas daugiau, tai yra skaitmininė erdvė, o jie sako, kokia skaitmininė erdvė, tai yra puikus miestas, aš čia gyvenu, aš turiu savo jausmus, jie bijo, aš tai taip nedekvačiai besielgiančios moters, jie nuo jos bėga, jie kviečia policiją ir taip toliau. Tai ne žaidimas. Kai tu tai stebi, iš tikrųjų per nugarą bėga šiurpuliukai ir aš suprantu, kad daug kas sakys, nu Skirmantai, pradėjai gerai, o pabaigiu kažkokią mokslinę fantastiką. Tai aš nepabaigiu, aš tik pradedu čia, galima keletą epizodų sukurti, nes šita tema yra tokia gili, kad galima eiti vis giliau ir giliau. Na, pavyzdžiui, pasigūglinkite tai, kas angliškai vadinasi string theory arba stygų teorija. Galite paprašyti dirbtinio intelekto, kad jis jums paaiškintų, kas tai yra, ir iš tikrųjų minčių kils dar daugiau. Dabar tam laiko nebeskirsiu. Bet aš tiesiog noriu atkreipti dėmesį. Įsivaizduokite, jeigu mes esame neurotinklas, vėlgi, mes turime tam tikrus resursus. Mums yra reikalingas deguonis, mums yra reikalingas maistas. Kiti gyvūnai, kurie mūsų akimis nėra sąmoningi, daugelis jų mums yra tinkamas maistas. Dalį jų mes medžiojame, dalį jų mes dabar tiesiog pavertėme naminiais gyvūnais, kuriuos auginame tam, kad vėliau galėtume juos suvalgyti.
Dabar pabandykite įsivaizduoti, kas atsitiktų, jeigu neurotinklai, kuriuos mes kuriame dabar, lygiai taip pat pasižiūrėtų kažkada į savo aplinką ir sakytų, mums nereikalingas yra deguonis ir mums yra nereikalingas maistas, pavyzdžiui, augalų arba gyvūnų pavidalu, bet mums yra reikalinga elektros energija. Na, o žmonės štai naudoja tą elektros energiją kažkokiem keistiem dalykam, nežinau, lemputės degina, televizorius žiūri, elektromobiliais važinėja ir taip toliau. Kodėl? Galbūt reikėtų šitą planetą paversti būtent dideliu elektrą generuojančiu įrenginiu ir mums tada ateitų geriausi laikai, mes turėtume neribotus, beveik neribotus išteklius. Kas tada atsitiktų? Turbūt juokauji. Štai tokie apokaliptiniai scenarijai ir aš, gink dieve, nenoriu nieko gąsdinti priešingai. Aš norėjau, kad mes šiek tiek pabėgtume mintimis nuo įvairiausių aktualijų, karų ir kitų dalykų, apie kuriuos dabar labai stipriai kalbame. Patikėkite, neurotinklai ir dirbtinis intelektas yra įdomi ir labai svarbi tema, kuri, kaip ir sakiau, palies mus visus. Dar vienas pamąstymui dalykas, vat mes matėme žaidimo modelį ir aš galvoju, pabandykite įsivaizduoti, jeigu dirbtinis intelektas, neurotinklai tiek pažengtų, kad šiame žaidime, kurį mes žiūrėjome, atsirastų personažas, kuris būtų suprogramuotas taip, kad jisai pats sukurtų žaidimą. Štai įsivaizduokite, yra žaidimas, kuriame yra personažas, kuris suprogramuoja žaidimą, kurį pats žaidžia. Klausimas, kiek toli, kiek giliai mes galime taip eiti. Štai paaiškinimas, kurio tau reikia. Aš čia sąmoningai praleidau tokias temas kaip etikos klausimai, teisinio reguliavimo klausimai, dabar apie tai vyksta diskusijos ir man atrodo tokią informaciją nesunku pasiekti. Aš pasistengiau pakalbėti apie dalykus ir parodyti dalykus, kurie man atrodo žymi įdomesni. Na ir dar vienas dalykas, aš tikrai nežinau, kur link judės dirbtinis intelektas. Dabar juokaujama, kad mes prognozavome, jog robotai pakeis žmonės, kurie dirba sunkius fizinius darbus, kur yra besikartojančios užduotis ir ten labai daug smegenų nereikia. O dabar priešingai mes matome, kad tokias užduotis, kurias gali atlikti žemos kvalifikacijos žmonės, jie ir toliau atlikinėja ir atlikinės, nes per brangu yra samdyti robotą, per brangu šiuo metu yra kažką programuoti, prižiūrėti ir taip toliau. Eilinis žmogus už minimalų atlyginimą tai gali padaryti. Už tai dirbtinis intelektas, neurotinklai atėjo į tas rytis, kurios visada atrodė kaip žmonių neliečiamos valdos. Tai yra į kūrybinės rytis, muzika, kinas, iliustracijos ir panašiai. Visa tai, kam reikėjo fantazijos, kas atrodė neliečiama. Ir tai parodo, kaip sudėtinga prognozuoti, kur link visa tai judės. Bet patikėkite, mes gyvename labai įdomiais laikais, viskas labai greitai vystosi ir aš tikiu, kad bent jau mano bendramžiai, o ypač jaunesni žmonės dar pamatys dalykų, kurie mus tikrai labai stipriai nustebins, kalbant apie dirbtinį intelektą ir neurotinklus. Taip pat ta niuri pabaiga, jinai gali lygiai taip pat reikšti ir labai linksmą šviesę pabaigą. Galbūt tam tikri moksliniai laimėjimai, tam tikri dalykai susiję su vėlgi neurotinklų tobulinimu, mum kaip tik pasiūlys sprendimus ir išeitis iš tų problemų, kurios dabar atrodo tiesiog neįveikiamos. Aš kalbu ir apie mediciną, aš kalbu ir apie mūsų tam tikras socialinės problemas, tas pats karas ir konkurencija tarp valstybių ir taip toliau. Galbūt yra dalykai, kuriuos galima sutvarkyti, kalbant ne apie individualių asmenų norus, o apie tam tikrus globalius susitarimus ir pasitikėjimą, na pavyzdžiui, tuo pačiu dirbtiniu intelektu. Pagyvensim, pamatysim. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Pasimatysime. Iki.